Jums kifelis ir laif. Dineiras susi. Lekta. Kokia daina? Mama, se! Ant žemės? Se, se. O, kite. Ir bijom. Pagaliau atėjo pas mane katinas. Pagaliau. Oi, oi. Oi, kur čia vyksta? Baking biscuits. Taip. Baking biscuits. O, taip, taip, taip. Sveiki visi atvykę į bendruomenės kopius. Dabar stojame į ratelį ir suksimės visi rateliu. Susikabinam bendram ratelį visi savo grupėse. Šeši rateliai turi būti. Šokam rateliu, garsiai trepsim bateliu. Šokam, šokam rateliu, garsiai trepsim bateliu. Kviečia mamytę, eik širtu, patrepsėsime kartu. Eik širtu, eik širtu, patrepsėsime kartu. Plojam, plojam patutes, keliam saulėm rankutes. Garsiau! Plojam, plojam patutes, keliam saulėm rankutes. Kviečia mamytę, eik širtu, tėvelį, eik širtu, mes paplosime kartu. Eik širtu, eik širtu, mes paplosime. Kabinamės rankytę, bus ratelyje šilčiau, jei sustosim. Bus ratelyje gražiau, jei sustosime toliau. Kviečiam, eik širtu, mes pašoksime kartu. Šumuoliai, eik širtu. Eik širtu, mes pašoksime kartu. Valio, paplojam paukščiukų grupiai, kuri parodė tokius gražius judesiukus. Ačiū paukštelėms. Kaip man Aleksas spuogus spaudžia. Nu, kaip parodik. O, vat šaunuolė teisingai. Nu, dar yra. Kaip daug spogus? Daug spogus. Konfliktas, konfliktas. Nu, negazdinkit. Negazdinkit katino. Svetimas, ką? Nebeduok stresą, išleiskit. Ui, vargius. Palauk, pasakom. Atėjo pas mus draugas. Spaikė. Palauk, tik spaikė reikia. Yes, Alexa. Yes! Yes! Yes.
що вікста вістагіна. Каща вікста. Мен ваше тіло близько не тронуло, чого? Тип мочі, да? Що п'ястите? Воно погрохано. Ту-ду-ду-ду. Швельненький, червоний. Taip, vaikas eina per visus reikalus. Ir... Tėtė. Ką darysi? Aš taip kušiu. Palauk, aš tu mėsiu kamolį. Aš va taip. Uop. Uop. Kas čia per susiraukęs veidus? Катинас. Алекса, возьмем с игага. Якингай, смогу? Ого. Ты не можешь? Не выйси, Алекса? Не могу, как бы. Ну, да, не выйси. Бички поварги жолистый, а сибус. Ну, что там? Ой! Алекса! Ладно, бегают. Промолос. Уи, вы какая имя.